застылтас Иш того сапно Слипинчо мани Tave ilgiausios naktys O mano liūdesy Baltos naktys Iš mūsų meilės Klydusius kely Yeah.
atneš nuostabių ir šviesių naktų. Ten, kur pievų rūkas manęs neatras, liko žaislai, kaip rasa, užgėjimus ties dienos pradžia. Dienos pradžia, skaudžios dienos pradžia. Tos dainos nebedos
žingsniai nebedie, nedie.